Dievo žvilgsnis yra meilė. Mes modernieji žmonės bendraujam idėjų lygmenyje. Anksčiau gyvenę bendravo intuicijos jausmų vaizdų lygmenyje. Biblinis žodis hen iš žodžio hana, hanan, nurodo motinos elgseną, kuri džiugaudama žvelgia į savo kūdikį. Ar nepaprastai meiliai pasirenkia jam padėti? Jį bučiuoja, glamonėja. Šio žvilgsnio priėmimas bibliškai išreiškiamas malonės radimu. Angelas tarė Marijai, tu radai malonę pas Dievą. Tai tarsi sakytų, su kokia meile Dievas žvelgia į tave ir tau atsiduoda. Ar žinai, ką kiekvieną dieną, kiekvieną valandą tau sako tavo angelas, jeigu jo klausaisi? Su kokia meile į tave žvelgia Dievas? Kaip jis tave globoja? Gyvename įsupti į Dievo žvilgsnį, aprengti jo meilę. Galime patirti jo glamonės ir mesti iššūkį. Nežinome, kaip į mus žiūri Dievas, sakė vienas pagonis. Liūdna, jog dauguma krikščionių per 20-ąjį amžių to nesuvokė. Iš kur kyla šio reiškinio priežastis? Visų pirma, iš to, kaip žmogus žiūri į save. Ką dauguma krikščionių mato, žiūrėdami į save? Paklausite. Šventai ar nusidėjėlį? Užprogramuoti senojo dvasingumo mes matome save kaip nusidėjėlius, pilnos klaidų, baimių ir savęs kaltinimo. Kadangi mylime Dievą, stengiamės būti geri ir daryti dėl jo gerus darbus. Jeigu taip pasiekiame, kartais jaučiame tam tikrą pasitenkinimą ir išdidumą. Iš tikrųjų esame ligoniai. Ši liga ateina iš labai seno viruso, vadinamo vištinitas, nes kyla iš vištų. Pirmykščiais amžiais giedantis gaidys ir vištos. Tai išdidumas ir baimė. Šis virusas perėjo į žmones, komplikuodamas mūsų santykį su Dievu ir mūsų tarpusavio sugyvenimą. Daugelis stengiasi tapti vertais Dievo meilės savo gero elgesio. Tikėjimas veltui be mokesčio suteikia mums vaistus nuo viruso ir užtikrina, kad Dievo meilė yra grina malonė. Dievas mus myli, nes yra meilė. Tačiau nepaisant to, abejonės tęsiasi. Mūsų baimės ir kaltumo problemos tęsiasi. Mūsų polinkis lygintis su kitais, teisti ir kritikuoti, demonstruojant, kad esame geresni, tęsiasi. Ir tęsis tol, kol nepasieksime šaknų. Šaknis glūdi tame, kaip mes save priimame. Yra du būdai žvelgti žmogų. Pirmasis – per ego prizmę, tai yra ego akimis. Tada suvokiame save atskirą nuo Dievo ir nuo kitų. Dievo akimis, žvelgdami į save, suvokiame Dievo save kaip Dievo paveikslą, neatskiriamą nuo Dievo. Viena su visais. Jei norime išmokti žvelgti Dievo akimis, tam turime didį pavyzdį ir mokytoją Jėzų, kuris žvelgia į Dievo akimis į visus. Žydai aiškiai suprato, jog Dievas myli ir gelbė tik geruosius, visiems kitiems atsuka nugarą. Šiandien tiek daug krikščionių,
kuriems yra visiškai aišku, kad Dievas mus išgelbsti, nes esame geri. Tačiau tai yra taip realu, kaip tikėti, kad saulė pateka, nes užgiedojo gaidys. Kaip senovėje, taip ir šiandien. Ego yra teisintysis. Jis tas, kuris neatskirdamas gerų nuo blogų, nustebina visus ir papiktina daugelį. Valgo su nusidėjėliais, tarp savo mokinių priima blogos reputacijos moteris. Jo skelbiama Dievo karalystė nėra šališka, rezervuota vien tik geriems. Ji atvira visiems, kurie ją priima. Palyginimas apie iškilmingas vaišes Mato Evangelijoje. Vestuvių menė buvo pilna pakviestųjų, gerų ir blogų. Jėzui nuodėmė nėra Dievo žydimas, kaip apie tai kalba moralistai. Tai yra liga, kuri reikalauja užuojautos galingą išgydymo. Todėl evangelizuoja gydydamas kūnus, o ypač sielas. Sektinas, nes tropesnis religingumo ir šventų normų laikymosi pavyzdys, o didžiulis gailestingumas, gerojo samariečio pavyzdys. Dievui nelabai rūpi religinio kulto garbė, liturginių ir moralinių normų laikymasis. Jį domina tai, kad jo vaikai būtų kaip broliai, supratingi ir užjaučiantys, kaip ir jis yra su visais. Jėzus Dievo akimis mato nesugriaunamą žmogaus garbingumą ir jo vienovę su Dievu. Ypač iškelia garbingumą labiausiai atmestųjų. Aš atėjau išgelbėti nusidėjėlių. Pradžioje savo veiklos tarp dvylikos priima matą. Buvusią nusidėjėlę tarp savo intimių draugų. Savo gyvenimo pabaigoje, kai įžengia į Jeruzalę, svečiuojasi pas vieną negarbingą korumpuotą žmogų. Zachiejus trokšta pamatyti Jėzų ir užkopia į medį. Polinkį įsilipti į medį turime visi žmonės. Tačiau kokiu tikslu įsilipame mes, kurie laikome save gerais? Kartais, kad nesušlaptume, kad neįsiveltume į tai, kas vyksta apačioje. Dažnai reikalas pakrypsta daug toliau. Įsikeberioja į medį, žiūrime apačion, viską matom ir viską teisėm. Mūsų ego smaginasi, klijuodamas kitiems etiketės. Tokiu būdu savęs kelbia aukštesnių už kitus. Zachiejus įsilipo geros intencijos vedamas, nors ir klysdamas, kaip ir daugelis kitų, kurie tiki, kad Dievas pasiekiamas lipant į viršų. Jėzus jam sako: lipk greičiau žemyn, man reikia apsilankyti tavo namuose. Dievą sutinka čia apačioje, varganose kasdienos užduotyse ir užsiemimuose. Dievas vaikšto tarp puodų, pasak šventosios Teresės. Dievas siūlosi įeiti į mūsų namus. Iniciatyva visada ateina iš jo. Zachiejus džiaugsmingai atveria duris išgelbėtojui ir dalinasi savo gėrybėmis su vargšais. Tai išsigelbėjimo antspaudas. Sakoma, jog meilė yra akla, tačiau mato tai, kas geriausia kitose, ir tokiu būdu padaro tai,
kad parašyta visas viskas, kas geriausia kitose. Nes tikėti yra kurti. Dievas mato savo sūnų tavyje, manyje ir visose, leisdamas jį matyti visose žmonėse. Jei sutinkame su Dievu, būtent tai visur ir matysime. Taip padėsime visiems atrasti savo garbingumą ir savo pašaukimą į šventumą. Kai išmoksime žiūrėti Dievo akimis, matysime, kad visi žmonės esame neatskiriami nuo Dievo. Esame viena su Dievu ir viena su visais. Kaip mus mato ir myli Dievas, paklausite. Dievas mus mato ir myli kaip patį save. Dievas stebi savo paties paveikslą kiekviename žmoguje. Mato savo mylimąjį sūnų kiekviename iš mūsų. Esame slėpinio akivaizdoje. Nesistenk jo pamatyti savo proto prožektoriumi, nes viskas supainiosi, kaip Marija medituok savo širdyje ir tavo pasaulis nušvis. Ji galės atnešti Dievui, apšviesta jo dieviškoje šviesoje. Būtent tai yra užtarimas. Meilės neišmokstama, ji gaunama. Meilė yra iš Dievo ir Dievas yra meilė. Jo didžiausias troškimas yra mylėti ir save dovanoti. Turime išmokti atpažinti visą, kas trukdo meilės tekėjimui ir pašalinti, kad meilė tekėtų laisvai ir užpildytų viską. Išdidumas yra būdingas ego, kuris net neįsivaizduoja, kas yra Dievas ir kas esame mes. Baimė ir kaltumas užveria duris. Dievas yra vienas, tačiau ne vienišas. Jis yra amžinos meilės šeima, begaliniai veikli ir vaisinga. Tėvas yra meilė, kuris džiaugsmingai save dovanoja, teikdamas savo visą savo būtį sūnui. Sūnus yra meilė, kuri priima su begaliniu dėkingumu dieviškąją būtį ir grąžina ją tėvui. Iš šios amžinos, drauge išgyventos meilės, gimstančios iš abipusio apkabinimo ir visiško atsidavimo, kyla dvasia. Dievas tapęs dovana. Kūrinijoje Dievas yra išsiliejusi meilė pagal kryžiaus Joną. Visa kūrinija kyla iš tėvo troškimo suteikti savo sūnui sutuoktinę, kuri įeitų į dievišką šeimą ir būtų dalininkė prie jo stalo. Tėvas sako, sužadėtinė, kuri tave mylėtų, mano sūnau, noriu tau duoti, kuri būtų tavęs verta, būtų su mumis ir valgytų duoną prie stalo, prie kurio aš valgau, kad pažintų gėrybės, kurias savo sūnuje turiu. Sūnus su malonumu priėmė moterystės planą ir savo laikui įsikūnyje. Įsikūnyjimas yra Dievo santuoka su savo kūrinyje, ypatingai su žmogumi. Abu tampa vienas kūnas. Tokiu būdu Dievas visose mumyse ir kiekviename mato savo mylimąjį sūnų. Šventasis kryžiaus Jonas sako, Dievo žvilgsnis yra meilė. Jeigu jis iš savo didelio gailestingumo pirmas į mus nežiūrėtų ir nenusileistų, jokia mūsų vargingos meilės jėga negalėtų jo patirti. Mistikai regi Dievą, palaimintoji trejybės Elzbieta rašė.
kelias dienas prieš mirtį savo priorei, išgyvenančiai tamsosios meilės nakties krizę. Viešpas nieko tau, kaip Petrui, nesako. Ar mane myli labiau nei šitie? Bet leiskis būti mylima labiau nei šitie. Tai yra, nebijo kliučių, kurios galėtų sutrukdyti tave mylėti. Esu laisvas duoti savo meilę, kam patinka. Leiskis būti mylima labiau nei šitie. Dėl savo ištikimybės šiam pašaukimui mane padarysi laimingu, nes būsi mano meilės jėgos gyriumi. Ši meilė ištobulins visą, ką be padarytum netobulai. Leiskis būti mylima labiau nei šitie. Šitaip viešpat nori išpildyti tavo, kaip šlovės gyriaus misiją. Jis džiaugiasi galėdamas tave tobulinti per meilę. Nori tai įgyvendinti jis vienas. Nors ir pati nieko dėl to nebūtum padariusi, kad būtum verta šios malonės. Ir te turi vien tik nuodėmes. Ir vargingus darbus. Kaip ir visi kiti kūriniai. Viešpats myli tave tokią, kokia esi. Jis viską įvykdys. Nevilties, dvasinio silpnumo valandomis jam ir toliau teiksi malonumą. Jei išliksi ištikima tikėdama, kad jis nenustoja veikęs, nieko nepaisydamas myli tave. Jis tave myli dar labiau, nes jo meilė laisva. Ir tokiu būdu nori būti pašlovintas tavo sieloje. Turi leisti būti mylima labiau nei šitie. Dievas tave pašaukė pašlovinti jo meilės galę. Šventasis kryžiaus Jonas sako, kai į mane žvelgi tavo akis, malonę įspaudė manyje. Dėl to karštai mane tu pamilai. Tada ir man manosios nupelnė garbinti tai, ką matė tavyje. Akis čia suprantamos kaip jo gailestingas dieviškumas, kuris pasilenkdamas prie sielos iš gailestingumo jai įspaudžia ir įlieja savo meilę ir malonę, kuriomis ją išgražina ir pakilėja tiek, jog padaro pačios dievybės bendrininkę. Jis panorėjo savo žvilgsniu suteikti jai malonę, kad jie džiaugtųsi. Nes Dievas suteikia sielai malonę, darydamas ją vertą ir pajėgę priimti jo meilę. Todėl Dievas iš meilės sielai ją tam tikrų būdų įtraukia į save patį, sutapatindamas su savimi. Šitaip jis myli sielą savyje, tą pačią meilę, kurią jis pats save myli. Tad be kokių darbų, kuris sielą nuveikia Dieve, ji tampa verta Dievo meilės, nes būdama šioje malonėje ir aukštumoje, bet kokiu savo darbu, ji tampa verta paties Dievo.